Ką, šiandien padarysim press konferenciją, pakalbės Rūdas ir Viršila. Pirmas susitikimas prie stalo, pažiūrėsim, kaip masto, ką pasakys ir kaip kas. Pirmas, Remigijus. Na ką, sekantis Rūdas. Gal norite pasidarimo žodį pasakyti? Ne, tiesiog galim pradėti važiuoti. Važiuojam, darom, assalamu alaikum. Gerai, pirmas klausimas jums. Klausimas dėdė Rūdėsiu. Kaip galvojai, kelintam raunde priimsi Viršilą? Pirmus 40 sekundžių yra mano pranašumas, mano planas, mano vizija, tunnel vision, let's go. Gerai. Gerai, Rūdai, klausimas tau. Ar Viršilą bent kažkiek turi baimės? Kai manai, Viršilo turi baimę sėti prieš tave? Baimės jis bokse prieš mane eiti neturi ir neturėtų turėti. Nes boksas tas ir yra. Čia nereikia maišytis ten su asmeniškumais, gyvenimo būdais ir visa kita. Čia boksas, čia sportas. Čia nėra ko bijoti. Jis yra sportininkas ir jis tą rodo. Sveikintas klausimas. Viršilo, aš sugebėtum atsakyti šį klausimą. Kuris mano iš jūsų dviejų protingesnis? Tai žiūrint apie kokį gyvenimo filosofiją aš nekam. Apskritai, manai. Apie protingumą? Toks įdomus klausimas, bet įdomus ir atsakymas toks tavo. Aš jo kaip asmeniškai, kai žmogus nepažįstu, aš negaliu vertinti jo, koks jis yra realiam gyvenime. Ir panašiai, tai negaliu tokio klausimą sakyti tiesiog. Nes taip atvarai šnekant, aš jo asmeniškai visiškai nepažįstu. Gerai, sekantis klausimas. Rūdai, ką sakytum žmogui, kuris negali išlyšti iš tamsos į šviesą? Gerbiu tavo žodį. Nėra tokio negali. Tavo negali yra tik tais tavo galvoj. O tą įkišo arba tavo tėvų auklėjimas, arba dišovas senas rusiškas auklėjimas, žinai, sistemą. Tai nėra tokio dalyko, kaip negali. Let's go. Kai manai, Rūdai, Viršila turi reikalą, su kom gaudosi? Oi, ar Viršila gaudosi, su kom turi reikalą? Aš manyčiau taip, nes iš jo pusės, kiek jisai mane bendrauja, tai yra rodoma ta pagarba ir ne tik gal kaip man žmogui, kaip ir priešininkui, oponentui. Tai manau, turi. Ar po kovų dar turite idėją dalyvauti varžybose? Ačiū šitą komą ir stabdės. Dar toliau yra ateitis iš tame dalyke. Čia mano tik pradžia. Neišvengiamai. Nesvogu, kaip baigsis, o aš laimėsiu, pralaimėsiu, čia tik pradžia. Toks pas mane mentalitetas. Aš jau sportavau, darysiu toliau, darysiu tai, ką aš mėgstu. Čia, kad, pavyzdžiui, kažkas navy atsitinka ir panašiai, žinai, tai, pavyzdžiui, prieš rinkų pralaimėjau. Tai mano kelias to nesibaigė, vis tiek ne toliau. Svarbiausia sportuot daryti tai, kas tau patinka gyvenime. Turi kažką gerti? O kol kas? Ne, po kol kas ne, po kol kas susikoncentravęs tiek su Rūdu ir nieko kito. Kai manai Rūdai ar Viršila, tavo gyvenimą, tavo pasaulį, išgyventumėt savaitę? Ne. Prisilpnant psichologiškai? Padarė kelias esminės klaidas, jis spjovė į šulinį, iš kurio gali tai gerti. Tai vien dėl to. O apie kokį asmeninį gyvenimą šneki būtent? Nežinau, tas klausimas. Ne, ne, čia tu spėvi iš šulinį, jis kalba apie mano pasaulį. Mano pasaulis liečia tos dalykus, apie kurios tu esi jokavęs. Čia aš dabar kalbu to nelaisvę. Didžioji dalis žmonių, kurie turi užgyvenę autoritetą mano gyvenime, jie pabuvojo bent kartą nelaisvėje. Ir apie tai niekada nejokautų, ir niekada į tą šulinį nespėvotų. Nu, aš apie nelaisvę nejokavau per savo stovius. Apie nelaisvę nebuvo jokavimo, buvo tiesiog... Pats žinai, kas yra treštokas, buvo jokaujama apie tavo visus tos bairiukus. Mano atsakymas lieka toks pat. Tai aišku, aš visų pirma tokio gyvenimo niekad negyvenau ir negaliu apie tokį šnekėti, nes čia neaišku, kaip ten kas būtų ir kas nutiktų, nes gyvenimas yra, kaip sakant, žinai, dabar reikia lėkiu ant gatvės išlėkia žmogus, žinai, nežinia, kada kas gali nutikti, kaip sakant. Viršilai, ar tikės nukautoti Rūdą? Pažiūrėsim, kaip bus. Parodys pati kova. Mano planas yra tiesiog pasiliksiu į savo, koks mano planas yra. Vėl koronavirusas. Vėl klausimas apie užgrotų gyvenimą Rūdui. Kokia būtų Viršilos patirtis?
Aš nenoriu eiti detalės, nei šiek kartuosi klausimus. Tai iš viso domus klausimai, bet apie tokius dalykus. Mes esam laiškai, žinai, čia dabar yra sporto renginys, čia yra mūsų kova kaip dviejų žmonių, kurių nuomonė vienas apie kitą tuo klausimu nesutapo. Nesutapo ir skiria stipriai. Manęs jisai, sako, nėra niekur matęs, jokių ten nuotraukų ar vaizdo medžiagos. Vien dėl to, nes tas nuotraukos ar vaizdo medžiagos dažniausiai būtų naudojamas prie teismo salį. Žinia, jis nelabai suprato, ko mano praktika, apie kokią aš kalbu. Toj praktikoje, apie kokią aš kalbu, nėra vokščia taisyklė. Tu pats sprendi, kada pasigailėti, kada sustoti, kada tau reikia iš tenais nežinti, žinai, kad lygiuo. Tai čia du skirtingi pasauliai, jie susidūrė. Jisai iš tikrųjų rodo discipliną, boksą. Šitas privertė mane susimastyti. Bet kadangi aš pats geriau negu bet kas kitas, žinau iš kur, per ką, kaip, kada, su kuo ir ką. Ir man čia nekyla abejonių, nes čia yra du ar vidan. Ir čia man atrodo, tom ir skiriasi mūsų mentalitetai. Kad jam čia visgi yra tik boksas, o man čia yra gyvenimas. Ir nesvarbu, kad taip susiklosti aplinkybės, kad mano gyvenimas pasuko į boksą, kur aš neturiu šią patirties. Čia tiesiog, aš toks esu savo gyvenime, kad ir kur pasuks lietuviau, žinai. Let's make magic. Daug klausimų buvo. Kaip gavai pravardę Rūdas? Ai, keičiam gal temą, žinai. Kaip mano, ar daug asmeniškumų bus kovoje? Ar kovoti su pagarba, kiekvienas savo kaip profesionalai? Pradžioje buvo vien tik asmeniškumas, bent iš mano pusės, nes visų pirma, tai klausimą tau galiu užduoti. Visada. Nuo ko viskas prasidėjo? Papasakok man. Tai aš galiu papasakot visiems. Sėdžiu aš savo namuose su kojom. Ir kojos man rodo vaizdo medžiagą, kaip vyko tavo ir Genzo kova. Ir sako, Rūdai, šita kova sumušė Lietuvoje rekordus iš žiūrimumo. Sakau, ką blėt? Pasižiūrėjau tą vaizdo medžiagą. Sakau, tu rimtai ir tu mane prikaudinėjai čia apsidaužęs. Jisai sako, ne Rūdai, rimtai. Aš žinau, ta bičelis, jis sportuojasi daug stengęs. Su jo būtų tau reikalų. Sakau, tu mane bandai žaisti. O taip nuoširdžiai tau sako. Jisai sako, aš galiu paladinti. Sako, rašyk. Jisai parašė tau žinutę, išsireikšdamas, kaip aš išsireiškau. Ar žodį balvonas panaudoja, kažką tokio, kad tu įsižeidęs, kaip atsaka pisai, kas čia per balvonas, jis nežinomas, kas jis, žinai? Nes tą akimirką aš ir buvau žinomas tik ten, kur ir buvau žinomas visą savo gyvenimą, taip kaip ir buvau žinomas, kaip ir esu, žinai. Ir taip ir susidūrė mūsų tie pasaulėliai, tavo ego su gal manuoju, nors aš jau senai, tipo, sakau, kad ego nebeturiu, bet pasirodo vis dar turiu. Ir taip ir prasidėjo, o tęsiasi jau patys žinom, kaip viskas tęsiasi. Susiklosti, kaip susiklosti. Gavosi aplinkybės tokios, kad mes galim negali šitai susispręsti ar su tavim. Sekantis klausimas. Ar pulsi kaip žvėrys, ar manysi kaip miškiau? O negalim techniškiau kaip žvėris. Įmanomas variantas. Aš žinau. Yra iš kokie kovotojai jums, iš kuriuos ėmėtės motivacijos, energijos, pasaulinio lygio ir šiaip Lietuvos lygio? Iš pasaulinio lygio, tai jau dabar aš pats šiaip stebiu, žiūrėjau daug video visokio, tai man gal Anthony Joshua, Ličko. Parūdai. Mes jau įsirengino kovotoją. Taisinos, forevų. Taisinos. Taisimus. Gerai. Mūsų klausimai pasibaigė. Dabar galite tutuoti vienas kitam kokių nors klausimų, jeigu turite. Kaip gebėjau, gal tai turi kažką paklausti. Kaip tu pats manai, tu tame pasaulyje laiku, kaip tu pats manai, ar tu mano pasaulyje išgyventum savaitę? Visų pirma, kaip aš galiu manyti, jeigu tokio gyvenimo niekad neturėjau. Aš nežinau, nei kas ten, kokia aplinka, nieko. Tai čia tas pats, kas aš to pasakyčiau, kaip tu gali išgyventi, tarkim, ten ir ten, kur tu niekad nebuvęs. Aš neturiu jokio kontakto su to gyvenimu, žinai. Ir daug dievę, kad neturėčiau. Nes vis tiek čia, žinai, ten yra sunkus gyvenimas, nelaisvė. Tai aš tokio dalyko nenoriu, žinai. Tai aš nekam. Nuoširdus atsakymas. Nustebinu.
dabar man irgi nuo širdį atsakyti, nes visą laiką storis išnyki, kad nesitreniruoji, čia man sunaikinsim, galės ir visą kitą. Pasakyk teisybė, iš jūsų net nesitreniruoji, galvoji, kad bus taip paprasta? Aš esu negarbę nuo širdį atsakęs tą temą, nes kas gaudosi, ar taip supranta, žinai, kad tu čia turi... Na, tai, žinai, yra daug... Tu turi fiziškai ruoštis, ne vien tik morališkai ten, psichologiškai, bet ir fiziškai, kad kūnas būtų našus tą, ką nori padaryti dvasia, žinai. Tai aš esu ne kartą sakęs, kad mano paprastas dienos režimas jo, jau yra tas pats, kaip ruošimasis varžybom. Tai vien tas, kad aš pradėjau grįžti savo režimą, jau dalinai ir padarė, kad aš pradėjau ruoštis varžybom. Viskas. Aš pasandu žmonės Aš kaip jam klausimų ir neturiu. Mes viską įsiaiškinsim, manau, rugsėjo 11. Turimas. Visgi žmogus. Šitaip sako, kad jis negali vertinti apie tos dalykus, kurių nėra gyvenimas. Stop. Bet kaip tas pats žmogus gali, duodamas tavo interviu, kaip pas jį atvažiuoja į save, kalbėti apie tos dalykus, kurių jis negyveno. Dabar cituoju. Pažiūrėsim, kas jis per viešas. Vienu šitą sakyti yra tiesiogiai, ne to, kad įžeisti mano autoritetą, ten, kur aš gyvenu, bet ir jį užklausti. Supranti, remintis boksu. Čia ta sena 90-ųjų pamokėlė buvo. Sportininkai, nesimaišykite tarp bokso, kuris vyksta salės per varžybos, ir tarp realaus gyvenimo. Nes ležuvis, tą, ką paneštų pirštinės, jau nebe paneš. Supranti. Tai čia mano mažas komentarėlis buvo. Arba kažkas labai nesigaudo, kas vyksta, arba jis tiesiog apsimės. 09.11. Džengų kingą, bet kas mes gau. Taip, taip. Paaugai nuo paskutinio kartą. Paaugai. Mačiau, kad tai jau. Akis galima pamatyti? Mano akis pamatysi ten senį. Supratau. Gal bet iš kito šom prisiuką pasitikrinti. Ne, jis taip nesdavėjo. Ką jis nejaukauti? Mes nevalėjom su Majami. Mes parodysim čia klasę, senį. Mes parodysim klasę. Aš tau sakau. Tau sakau, tau ir jums visiems sakau. Let's go. Tavo paskutinį žodį, ne? Rugsėjo 11. Rugsėjo 11. Liko dvi dienos. Pagrindinė vakaro kova. Rūdas prieš Viršilą.